Bon. Qu'est-ce que tu fais? Toi? C'est une sociale. De là, une sociale. Tant là, une sociale. Vois. Vois ce qu'il y a. Dregmi, atgais. Daug yra. Daug yra vandens. Vadim, nu. Aš buvau sakęs praeitį, kad yra vyno rūgštė. Dabar ne jokio skonio nėra. Nikako. Va. Čia, kai įrūda, va. Tai šitą, va, tokį. Sušalin yra. Čia kitas palas. Čia jau įrūgštė. Va, un tą toks įsloksnis, matot, va, filmuot, va. Ten jau rūgštė tai yra. Degas kraujuje 99, ta pat laisvėlė nustatė. Smegenų auglys, vėlyvas periodas. Va. Į kaimyną nuvažiavau, aš taip pasakė, bareikia bavarksiu, tas gyvulės nebelg savo. Kraus, na, kap kraus, vundų. 60 čia moglo vyti. Niekas neįkabinu į šau rungus jau. Sušalus visą žemį. Nu, juk aš praeito jum pasakoju, kai važiavau pro šalį, mums hemoglobins babau 60. Bet kap, kap. Atėjai mintis, ėjau pro šalį ir likas diktūtų pasitėm žemį. Gražiai tap nuberusias čia. Va, nu to. Pirmiau nepavalgydavau, springdavau, kai nepratus. Išvažiuos, kur ištrauks, užtrauks. Kartas, va, tai reikia, kad nepavalgys, nu. Tada jau, žinos, jau. Užtrokždavo. O dabar jau nėra tos didel poreik, kada gaunu, kada negaunu. Bet navirškint skrundės, tai navirškint vidurė, navirškint. Vies pieskanė. Šlapoms nesilaiko. O man įsivorkį, bet kad trupužės gaisti, žiūrėk. Tom palei. Kol žinot, pamatė. Ne vandens, nei maisto, niekur, jokį maišim. Išinti nieko nieks nevalgysiu, viskas. Jokį maišim nėra. Kas to, pradėčiau mūsų kvėpti, sėk su tom žemėm. Jie, niekur mums vandų netink. Nu, tenka sausa, jau visą žemę, jau nieko nesakau. Drėgmė jau, man skaniau buvo valgyti, kur draugiau drėgmės. Matam, išlauk, čia nekuriant ir. И моя дочь покончила с собой. Кровь у нее хорошая была. Все, мы тогда то смотрели. Сейчас уже много лет она, я ее не видела. Ну как, она не проходила, не лечилась. Не подготовилась даже на это. Ну хорошо, знаете.